Vienturti šešiametį sūnų auginanti jauna kauniečių pora jau porą savaičių nerimauja. Ar bus reikalaujama, kad jie atlygintų nuostolius, kai sūnui parduotuvėje susidomėjus spalvotais žieptuvėliais kilo gaisras. Labai išgazino visą šitą situaciją ir pats Šilas mums sako, kad tai bus tūkstantinė žala atlyginta. Tai mano mama kartu buvo, tai jinai miegoti negali, tiesiog stresas. Mūsų vaikas irgi naktį blaškosi, visiems stresas dabar. Berniuko mama pasakoja, kad spalvingi žieptuvėliai šešiametis sudomino vos įžengus į parduotuvę. Vaikas vis traukė prie jų lentynos. Šeima apsipirkus, į parduotuvę teko kviesti ugniagesius. Parduotuvė paskendo dūmose, dalis prekių apdegė, kitos užšlapo pilant vandenį. Dėl apsinuodijimo dūmais dvi darbuotojos buvo nuvežtos į ligoninę. Peržiūrėjus vaizdo kamerų įrašus, nustatyta, kad gaisrą sukėlė šešiametis. Jisai su žieptuvėliu padegė kažkokias kaip servetėlės, atrodo kažkas panašaus, bet ten prie pat buvo sudėti ir degus kyšiai. Ir pradėjo šaudyti ugnim viskas. Ir jeigu vaikas būtų pastovėjęs, pažiūrėjęs į tą ugnelį, būtų pats visas apdegęs. Po kilusio gaisro parduotuvė vis dar nedirba. Viduje vyksta remontas. O ant uždarytų durų skelbimas nukreipiantis pirkėjus į artimiausią prekybos centrą. Šiuo metu įtarimai niekam nėra pareikšti. Jūsų minimas vaikas yra apklaustas. Įvykio aplinkybės siekiant priimti procesinį sprendimą šiuo metu yra dar nustatinėjamas. Remiantis baudžiamo proceso kodeksu, kuomet vaikas yra nesulaukęs amžiaus, pagal kurį galėtų sulaukti baudžiamosios atsakomybės, paprastai iki teisminis tyrimas būna nutraukiamas. Tačiau tėvai sako, iš prekybos centro atstovų išgirdę, kad jiems gali tekti apmokėti 100 000 eurų siekiančius nuostolius. Kažkokia Šilo vadovė, nežinau, atsiliepė, tai norėjau pasiklaus, kaip ten ta situacija, tai jinai ten jau pradėjo iš karto rutuliuoti apie 100 000 žalas. Tokių pinigų nematė gyvenime, kiek kaip mes galim tokią žalą atiduoti. O jums sako apie kažkokią sumą? Nu, sako 100 000 sumos, nepasako tiksliai kokia, ir sako nustatinėjimą, bet jau čia bus 100 000. Kol nuostoliai skaičiuojami, tėvai piktinasi, kad prekybos centruose pavojingos prekės išdėstytos netinkamai. Esą nuo panašios nelaimės neapsaugotas niekas. O viskas vienoj krūvoj, visa bomba. Taip negali būti iš tikrųjų. Pirmą kartą tokia istorija atsitiko, kad vaikas pakūrė parduotuvę, bet kam galėjo taip atsitikti iš tikrųjų. Į kitas veikiančias to paties tinklo parduotuvėse tinklo administracija filmavimo kamerų neįsileidžia. Esą tam nėra reikalo, tačiau užėjusi vidų teko įsitikinti, kad tiek degios medžiagos, degus skysčiai bei degtukai ir žieptuvėliai sudėti vieni šalia kitų pačiose žemiausiuose lentynuose. Tinklo atstovai atsakymo apie prekių išdėstymą nepateikė. Anot jų padaryti nuostoliai dar skaičiuojami. Viliamasi, kad žalą atlygins draudimo bendrovės. Per pirmą šių metų pusmetį Lietuvoje vaikai jau sukėlė 61 gaisrą. Gerokai didesni, vos ne milijoną siekti galintis nuostoliai suskaičiuoti po gaisro Lazdijų prekybos centre. Šis kilo, kai žaisdami 10 ir 11 metų vaikai uždegė šalia parduotuvės sukrautas dėžes. Iki teisminis tyrimas dėl šio gaisro vis dar tęsiamas. Reporterė Kristina Karlonė.